Naktis. Norbertai, kaip tu? Kelkis, Norbertai. Naujas rytas. Dar ne rytas, dar kaip tik temsta. Ar čia... Čia švinta ar temsta? Saulė kažkokia... Atrodo švinta. Ne, pažiūrėkime, mėnulį kilsta. Pažadinai, oi. Kylo mėnulis. Čia gal saulė, o ne mėnulis? Mėnulis. Jau nebeskiriu, žinai. Ką... Aš ką tik va pasiėmiau kamerą, kad aprodyčiau, ką mes čia esam gerą padarę. Tai einam dar pamiegoti. Skaniai išmiegosim ryte. Ryte pabūdė, eisim į žygį. Labanakt. Jo. Labanakt. Oi, linksmas rytas. Žiūrėk, kad mūsų kelionė praeigla, aš gal padarysiu paušin. Tai nusimsiu savo grybukus. Oba. Paėmiu. Oba. Atsidinsiu. Kaip tau rytas, Norbertai? Geras. Žiūrėk, keliausim, mums reikia maisto. Ein, eik. Gal į dykumą ten gal kur nors? Į dykumą? Bet nu, pamėgim. Ai, dar žiūrovų nepasakėm, nes kameras pasiėmės... Kad sakė, kad ten kažkur miške vaidens, o, mūsų namie skeleto, nu, mūsų grybų ferma yra mobų. Rar. O, ir jų labai daug, padėk man. Ai, manyt reikia. Oji. Va, kiek čia daug grybų žaugo. Pasiimsim grybus ir bus. Pavalgyti. Ir bus visai gerai. Gerai, tu nuėm derlių, o aš nuėnu padarysiu paukšiną mums. Imk, aš tau išmečiau grybų. Grybų išmetai, jeigu aš padarysiu dabar. Žiūrėk, aš gavau, kokie keli rūkiai bus užaugę. Ai, nusau, nu jo seniai, bet derlių. Ai, dabar gavau, kas tie dideli mutantai, jie yra mūsų asargybiniai. Aš pasiimsiu biškį maisto. Nesitikėjau, kad toks... Derlingi šiemet metai bus. Derlingi? Derlingi vasara. Dabar yra vasara ir labai džiaugios. Bet pasiemam reikalingus daikytus, nes tikrai mums... Aš jau čia rūšiuoju, bet kažkodėl dabar neberūšiuoju. Ai, mums reikia cukranendrių. Jas turim labai daug. Ir mačiu, ten yra užaugi. Nu, cukrus. Va, padarysim mums potion. Palauks, ar redstone ilgina, nes aš... Nelabai daug. Ai, pasidarysim mums kardus naujus, nes mūsų iron slūžą aš nenoriu naudoti. Diamond. Šiaip turiu, va, dar geresnį. Va, mano stikai. Padarysiu tau iron kardą. Gerai, kad mes šio kaimelio merai. Jo, bet dabar klausimas, kur visi žmonės dingo? Aš tau... Nu jo, iš tikrųjų. Tikrai dingo. Lyg skračiai žemėj prapolė. Aš pasiimsiu savo super duper pikeksą. Gal dėl sakė, kad dėl miško, kur vaidenas. Nu, nes atsibūnam, žinau, dabar jums papasakau, atsibūnam vieną naktį ir žiūrim, visi išmyrė, tik vienas gyvas. Ir jis mums pasakė, kad juos pagrobė kažkoks čiuvelis, nebežinau, koks jo vardas, užmiršom gal. Sakė ten kažkoks hero, Brainas. Nu, sakė, baltos akis. Ei, nu, sunku pagalvoti. Gerai, jau atrodo turi paušti. Aš net kaip jau prisiminti apie tai. Jo, tiesiog širpas nukratom. Gerai, pasiimsiu šitą vieną redstone. Redstone'as ilgina, ne? Tikriausiai. Nes aš nieko ne... Aš mums padariau... Reikia lankų pasiimti, aš pasiėmė savo gerą lanką. Tu turi lanką? Ne. Tai aš to padarysiu. Aš stringo, aš turiu pilną. Siūlų tiksliau. Jeigu lietuviškai kalbant... Mes tokie biški anglai, nepykit. Kalbam biški angliškai. Tai va čia bus kažkoks naujas dokumentinis filmas. Ateik, aš to padariau lanką. Ateik į savo namus. Tu jį atsidinsiu, palauk bulvės. Ai, va čia mes turim arklių, bet mes nusprendėm, kad be arklių keliausim. Nes jeigu ištiks kokie pavojai. Va pasiėmėm Vilnos, jeigu ką, palapinę pasistatysim. Žiūrėk, aš tau dabar, palauk, dabar sustok, aš tau išmėsiu pikeksą, kardą ir lanką, va. Aš pasiėmiu biškį aironą, nes audrų reikės medienos ir pasiimti. Ir crafting table. Nu, taip va tą medieną ir pasiimti. Ta mūsų, atsiprašau, iš tikrųjų mes biškį anglai. Ne labai pripratę išneikėti. Jo, mes mūsų miestelėnai, bet matau, kiek mes turim viską daug. Gerai,
noriu parodysiu mūsų šiandienos derlių. Visas auga, matau, vėl kitais metais. Aš pasiėmau drupsi virti, gal kam nors durim kokiam reikės atrakinti metalinį. Žiūrėk, koks derlius. Ai, aš jį pasimsiu stavą. O, speed, okei. Okay. Aha, pasimk. Aš padarysiu, kiek išeina duonų. Mes tokie... Aš paimsiu potions, okei? Okay? Gerai. Nu tai ką, jau kaip ir susirašėm, pasiėmė viską. Plauk, reikia įdėti bulvės, išsikeusim ir galėsim viską keliaut. O, dar iron aš turiu. Kam netikėta. Kaip sekasi filmuoja dabar? Nu ką, kamerą po kol kas matau puikiai filmuoja. Bet tai kas mūsų ten laukia, nežinau. Pasiėmam daugiau strėlių. Ai, mes turime tokį mobus pavnerį. Va, pasims taką strėlių. Kur yra? Nu, tam, čia kur flintas yra pavaizduotas. Ai, va, ačiū. Gerai, paušinu turim, gal reikia pasiimti kokiu... Ai, va, turiu vieną speedinį paušiną. Užmės, paskui. Okei. Okay. Tavai, palaukim kol bulės. Reikėjo į dvi tosimis. Ai, aš mėgstu vienoj kaip. Ai, aš einu apžudyti mūsų fermos. Einu apraždyti mūsų gyvulių fermą. Tai gal ir baigsim, nes matau kamerą jau senka baterijos. Jo, gal ir būt. Pasikrausi ar ne ir vėl eisim filmuoti. Jo. Nu, karvė, ramings. Viskas, nužudžiau vieną karvę. Nužudysiu dvi, nes... Va, viskas. Dar filmuoji su ta mūsų kamera? Jo, nu tai jau baigiu filmuoti, nes tai... Taip.